Seksas buvo tada, kai turėjai ilgus plaukus. Tokia pravardė, man atrodo, buvo tavo, ne? Seksas aš buvau jau prieš tai. O ne? Seksas mano pravardė buvo, kai 16 metų man buvo. Sveiks, Linukai. Sveikas, Karali. Apalsėjai. Aš pailsėjau, atsigavau normaliai. Aš irgi žinok. Grįžau į saulėtą Lietuvą. Nu, klausyk, bet pagaliau saulė nelabai išnėdė. Kas tau čia pasikeitė turbūt, ne? Ten karšta, čia dar karščiau. O, bet smagu. Aišku, čia reikia mėgautis tą saulę, nes to įsnik pradės. Jį, baby. Nu ką, baigėsi mūsų varžytuvės. Pasiėmiau antrą tūkstantį pinigų. Esu šiaip pakankamai laimings. Sakiau, jeigu Žalgiris laimi prieš Barsą, tas dvištukas, jau čia praeitam podcast'e pasižadėjau, į Pauliaus Motiejūno asmeninę sąskaitą pervedu ir su prierašu Žalgirio reikalams spręsti. Tai gali man dar neskubėti vest. Jeigu ką, gali tiesiai paskui Pauliui. Okay? Gerai, Pauliui pervisiu. O man? Asmeniškai paduosiu. O jeigu ne? Man... Žalgirio reikalo. Gražint man šaibą, sen, jeigu ne. Ne, tai skola yra skola, čia faktas. Labai gerai. Pralašiu. Reiks perskaičiuoti rezultatus dar, aišku. Bet tu man pasakyk, susiparinai ar tau dzin? Dėl ko? Nu, kad pralašiai. Ne, tai visiškai dzin. Šiaip, įdomiau varžybas buvo, kažkiek. Nu jo. Man irgi tas pakabino. Visai. Gerai, o šiaip tai žmonės prirašė daug klausimų, aš galvoju, mes šiandien paimsim ir atsakysim į klausimus, kadangi viskas kaip ir baigėsi, kur mes labai daug galim spėlioti, bet prieš atsakant į klausimus paspėliojam tiesiog, kai baigsis ketvirtfinaliai, keturios poros yra, pradedam nuo pačios pirmos, ten Olympiakosas kalasi su... Su ko kalasi Olympiakosas? Paskutinė komanda. Olympiakos su Feneriu, ne? Su Feneriu, labai gerai. Ja. Aš specialiai nežiūrėjau, sakau, reikia prisiminti vietoj, grįžti po atostogų ir prisiminti vietoj. Oli su Feneriu, 3-0, ką mastai? Nežinau, ar 3-0 bus, bet čia Olympiakos. Turi Fenerį šansų realių? Olympiakos su pergalė turėtų būti. Labai sudėtinga, manau, Fenerį bus žaisti, na, serija prasėjo Graikijoje, gal turi šansą pasimti vieną pergalę namuose. Ką Feneris realiai gali padaryti tokio, kad padarytų 2-2 iki 5 rungtynių nueitų ir ten pasikapotų? Kuo jie gali būti geresni už Olympiakosą? Tai geresni, tai nežinau, bet jie turi tų žaidėjų, kurie gali irgi seriją pakeisti. Tai jei žais, jie visi tie... jų gynėjai. Dorsi gal jisai žaidžia, ne? Mm-hmm. Po to turi tas jau sveikas, kaip jisai. Vilbekinas. Vilbekinas. Tai realiai jie turi tų ginklų, kur tikrai gali sužaisti. Bet esmė, kad nu, žiūrint į Olympiakosą, į gynybą jų, į viską, aš manau, Graikijoje neturi šansų. Aš mačiau, kažkas padarė žodinėlį tavo pavardžių, nematei? Nemačiau. Buvo kažkoks komentaras, kažkur užsisiokinau. Lino Kleizas pavardės, Vežlenkovas, Vilbrekinas, ten dar buvo, nu, Skvernis. Buvo žiauriai geras žodinėlis. Ne, su pavardė man sudėtinga. Aš blemba senio, žinai, ką galvoju? Ne iš blogo. Aš žinau, bet kas būtų labai gerai, sueitų marškinėliai su... Tom, Lino Kleizas pavardės. Jeigu mes pasileistume basketinius, tai tu neužpiktum. Skvernis. Jo, aš šitą padarysiu. Tai žodžiu, gerai, tai ką tu sakai, 3-0 ar 3-1, Oli? Aš 3-1, Oli. 3-1, jo. Ja. 3-1, ta. Bet, nežinau, kaip pagalvoja, Fenerbahčia gali iššauti. Uh-huh. Bet nemanau, kad gali seriją laimėti. Ok, tai čia mes sutarėm. Toliau, turim Realą. Realas kalasi su Partizanu. Želko Obradovičius 95-ais laimėjo su Realo Eurolygą. Tai va, nu žiauriai įdomu. Čia neimi Partizano kartais? Ne, Partizano šitoj serijai neimu, bet gali būti labai gera serija. Aišku, Partizanas gali nustebinti. Niekada nenurašai Želko, plus užbaigė sezoną žaisdami labai gerai ir ant bangos. Ir laimėjo prieš tą patį Realą namie. Tai, nu, Želko, ta komanda tikrai turi būti paruošęs, bet Realas turi nemažai ginklų. Visa, vis tiek
pilnesnė žymiai komanda nei tas, tai, bet trenerių lygiai, tai čia net negali tą pačią lentyną sudėti. O žinok, įtikino mane Želko Bradovičius šitą sezoną ir aš imu 3-1 Partizanas laimė šitą seriją. Vieną pasims Madride ir abu Belgrade. Nes jeigu, sakyčiau, 3-2, tai tada jau imčiau Realą. Čia imu 3-1. Aš vis dėlto kažkaip nurašęs Želko sezono pradžioj, žiūrėjęs, kaip tas Partizanas ten stringa, jau buvau įstojęs į kritikų gretas, kas nebetiki Želko, kad paseno. Nu, bet paskui jie pradėjo duotis taip, kad wow, ir paskutinė sezono jau reguliariojo dalis, kada jie namuose daužė visus ir ėmė grandus vieną po kito, tai man tokį palieka jausmą, kad ta komanda išeina maksimalios savo versijos į play-offus. Ir statau Želko Bradovičius sugrįžtant į Final Four 3-1. Tavo kiek? 3-1 Realas? 3-2? Mm. 3-1, aš sakau, Realas. Realas. Yeah. Okay. Žalgirį pasiliekam pabaigai. Dar vienas labai įdomus polimo bus ketvirtfinalis Monakas su Makabiu. Visiškai vienodos komandos. Visiškai vienodos komandos. Atletiškos, stiprūs gynėjai, abi labai gerai lošia namuose, silpniau lošia išvykose. Nu, polimas, Max, aš net nežinau, ar yra panašesnė į Makabį, nei Monakas ir atvirkščiai. Tai man čia pati įdomiausia ir sunkiausia įspėjama serija. Aš net neįsivaizduoju kas, bet šiuo atveju imu namų komanda, kadangi turi pranašumą Monakas, 3-2 išstenės penktose rungtynėse. Nes namuose. Aš tai 3-1 imu Makabį. Makabį imi? Imu Makabį. Sakai, kad jie pasims Monakę vieną ir abi Tel Avive, ne? Jo, pavoks vieną Monakę. Labai panašios komandos, tikrai. Tik manau, šiuo metu Makabio du gynėjai, žaidėjai žaidžia žymiai aukštesniam lygi nei Monako. Plius atletiškumo turi visuose pozicijose ir trečiam, ir penktam, tai labai su matchupais viskas sueina. Bet kaip man neskamba Odedas Katašas finalo ketvirtė, kad Odedas Katašas išveda komandą į finalo ketvirtą, man tiesiog nesusikertančios kreivės. Kažkaip pamatysim, kokį Maiką Džeimsą gausim, ar jis čia bus tas, kaip praeitų metų prieš Olimpijakos ir tikrai nusiteikęs ir viską, bet kažkaip, nes, nu, žinant Lorenzo Browner ir ką jis yra padaręs, taip kažkaip galima iš jo tikėtis, kad jis tikrai žaista savo krepšinį ir labai aukštam lygį žais, tai, nu, nežinau, čia toks wild spėjimas, bet ta serija, aišku, gali ir į tą pusę nueiti, bet labai lygios komandos. Lorenzo Braunas Ispanijos rinktinę padarė Europos čempionais, tai kodėl jam nepadaryti Makabio finalo ketvirto komandą. Daug ką mes matysim kitaip. Šiaip tie, bet dabar toj perėsim prie Žalgirio spėjimo, bet šiaip ir NBA tas labai ryškiai matosi. Eurolygoj ne ką mažiau ryškiai, kaip komandos tiesiog pasikeičia finaliniuose etapuose, play-offuose. Tu visiškai kitą krepšinį matai. Greitesni, atletiškesni, atrodo visi pasidaro, tas krepšinis kietesnis dėl kiekvieno kamulio, ne tai, kad pasako dėl kiekvieno kamulio, ar tur matai, kai tai vyksta aikšteliai. Kiek pats iš savo patyrimo atsimeni, kaip labai komandos, nežinau, mobilizacija, nusiteikimas, pokalbiai su pačiais savim žaidėjų pasikeičia, kai ateina play-offas? Ne, tai NBA, kaip, pavyzdžiui, play-offai ateina, tai tas krepšinis pasikelia to tikrai vienu žingsniu. Kvadratu, bet ir aišku, yra tam priežasčių visokių, tas, kad komandos jau turi laiko pasiruošti normaliai play-offam prieš ką tu žaisi, tai jau skautingas visas kitoks eina, jau tavo pamėtymai kitokie eina, jau tavo pasiruošimai treniruotėsi kitokie eina, tu jau žiūri, kaip sustabdyti jų geriausių žaidėjus, kaip žiūri, kas geriausiai greitam polime žaidžia, ateina su kamuliu, bandai suspaust. Tai, bet tą tu ir reguliarkiai turbūt žiūri. Ne, reguliarkiai tu to nedarai. NBA, pavyzdžiui, pasiruošimas varžybom būdavo tik per pamėtymą. Mm-hmm. Nu, pažiūri video prieš varžybas, pagrindinės, ką, aišku, tie scouting reportai ir taip toliau, kas ką daro, bet yra ant tiek daug varžybų eina, kad, nu, kaip tu sėdėsi ir Eurolygai yra kitaip. Eurolygai yra pasiruošinėjimą vis tiek biški daugiau, nes tu žaidi vieną kartą per savaitę. Nu, būna, kad du kartų žaidi. NBA, tai taip, bent kaip aš žaisdau, nu, tai reguliariam sezone taip nebūdo. Tu ateini, tu gauni, tu pamėtime praseini pagrindinius derinius,
kas ką ir, ir viskas. Nu, Eurolygoje, palauk, su Milanu tu nebuvai play-offuose, bet tu buvai su Oli ir buvai su Feneriu, ne? Ne, su Feneriu irgi nebuvau, su Olympiakosu buvau, tai su Olympiakosu, jo, nu, tas pasiruošimas, aišku, jis, bet ir tas visas žaidimas dar pasikelia, biški, į viršų, vis tiek jau tu žinai, kad tavęs nelaukia ar kitos varžybos šitas, šitas būtina laimėti, tai tas fiziškumas dar išeina į viršų, bet turbūt, manau, drastiškesnis pasikeitimas yra NBA play-offose, kai išeina, nes, nu, jau ir ten yra žvaigždės padaroma žvaigždėm yra, realiai tu jau turi sužaist play-offose, kad, kad būs žvaigždė, bet tada jau gauni tokį scouting reportą, tada yra laiko pasiruošti. Tada yra laiko visiems adjustmentam padaryti, nes tu yra serija, tu žaisi ne vienas, ne dvi, tau reikia NBA žaidė iki keturių pergalių. Tai tas serijoje keičiasi daug, tos komandos jau tampi tu žymiai daugiau pažįstamos, tas visas opcijas visi, visi žino. Tai tas ir yra, kad nu, paprastiems žmonėms sako, o NBA reguliarius sezoną žiūri, nėra labai įdomus ar kažką, nors irgi be galo yra sudėtingas. Tai... Manau, NBA yra žymiai drastiškesnis pokytis, o Eurolygoje tai irgi matysime tą, pavyzdžiui, bus labai įdomu, trenerių dvikovas, kas kokius padarys pakeitimus, nes tu tiek žaisi iki trijų pergalių, tai tu matai, ką kita komanda daro, kur tau reikia tą, kaip atakuot kitaip, negalėsi taip pat žaisti tas varžybas iš kitų, vis tiek bus tu, tai... Sakau, dėl to play-offai ir yra labai įdomus. Nu ir viena įdomiausių trenerių dvikovų lietuviška, Maksvytis prieš Jasikevičių, Kazys paskutinį kartą prieš Šarą nudegė pirštus labai stipriai Barcelonoje, ten buvo sutraiškytas Žalgiris, tiesiog po girnom Barsos papuolė. Niekas nesitikė Žalgirio pergalės, nebent patys didžiausi, nežinau, optimistai turbūt gali sakyti, kad Žalgiris laimės prieš Barceloną, tarkim pas mus Basket News'e vienintelis Miklovas prognozuoja, kad Žalgiris išeis į finalo ketvirtą, nors aš nežinau, kiek jis giliai širdy tuo tiki, kad norim visi turbūt vieną, ar prognozuotum ir dėtum, nežinau, nebūtinai pinigus, bet ir tiesiog savo žodį, aš sakau ir pamatysit, jau kas kita. Ar turi Žalgiris nors teorinių galimybių? Turbūt turi. Žalgiris viena kovingiausių Europos komandų, kovingumų išėjo į finalo aštuonetą, kovingumų džiugino visus talentų, nedžiugino nieko. Tai turbūt viena netalentingiausių komandų kada nors žaidusių Eurolygos play-offose. Tai vienas didžiausių netikėtumų per visą Eurolygos istoriją. Turbūt ieškant panašumų, nežinau, į Partizaną galėtum žiūrėti, kai jie ir į play-offus, ir paskui finalo ketvirtą, tais pačiais metais, kai tu Olympiakose lošiai išėjo. Gal su pačiu Žalgiriu 2018 pagal netikėtumo lygį gali lyginti, bet ir tas Žalgiris buvo stipresnis už šitą. Ir ta Eurolyga dar nebuvo tokia stipri kaip dabar. Tai aš dėčiau Žalgirį turbūt į pirmą vietą tarp labiausiai nustebinusių visų laikų Europos komandų šiuo metu. Jo, bet aš manau, kad 2018 Eurolyga tikrai buvo labai stipri. Žinai, aš pagal ką vertinu, pagal fantasy, esu ne kartą sakęs. Kai mes žaidėm fantasy draftuose anksčiau, tai mums, mes šešiese lošėm, mes įsidalindavom Europos Eurolygos žaidėjus geriausius ir ten free agentuose jau likdavo tokie neblogi, bet jau net nesvarbu. Dabar mes, kai šešiese lošėm, mes dar turėtume lošti aštuoniese, nes free agentuose tiek gerų krepšininkų liko, kad mes matom, jog dar dvi super komandas galim pasidaryti. Tai vat aš iš to savo pasilyginęs esu, kaip yra per šitą vasarą Eurolyga pakilusi virš. Kosmosas. Tu paimk, pavyzdžiui, tas komandas, kurios net neišėjo į play-offus. Tas pavardės, tuos žaidėjus, ar tu imsi Baskonį, ar tu imsi Anadolu, ar bele ką, Panatą paimk, tenai žvaigždžių prisirankiosi, žinai. Belekas. Ir aš iš karto užbėgsiu, už tavo prognozę, už akių, aš pasakysiu, kad aš galvoju, jog Žalgiris paims vieną mačą, paims į Kaune, ant emocijų, bet to ir pasibaigs. 3-1 Barcelona. Čia labai sunku tą rezultatą spėti. Šiaip įdomu bus pažiūrėti, ar Žalgiris sugebės išlaikyti savo energiją ir fiziškumą per tiek varžybų, kai bus iš eilės su ta pačia komanda. Vis tiek čia bus nemažas tas, kas turi tą suolą, kas turi to žaidėjus, kas turi rotaciją. Bet, žinai, grįžtant į Barsą, kai jie žaidė tas, kai... Šaras tiesiog sudarojo Kazį ir tą padarė su
muždamas visą switch-all gynybą, kai su pick and rollu iš karto iškeldamas Kaliničių ir statydamas ant žaidėjo ir leisdamas žemyn. Ir tai tų tokių trenerio sprendimų buvo labai nemažai paruošta. Kaliničių viskas, kas... serga, taip kitko dabar, gali nelošti prie Žalgirį. O, tai čia va, tas irgi didelis yra tas, kas bus geros formos, kas be traumų, matėm, turėjo Higginsas traumą. Bet turi irgi game time decision. Nu, game time decision, Brinesas nežais, ne. Daug šansų. Tai esmė, kad Barsa irgi yra stipriai nukraujavus, bet, nu, kaip iškart sakiau, čia bus labai įdomi, ką Kazys darys, kaip Kazys žais. Nemanau, kad jie kažką labai gali daug ką keisti, žaisi savo tą energiją nuo gynybos pradės ir o Šaras, nu va, bus... Šaras irgi gynyba, Šaras geriausia gynyba Europoje. Šaras irgi gynyba, bet Šaras yra žymiai, sakykim, kaip pasakyti, daugiau tos idėjas yra polime, ką daryti, ieškot dar daugiau tų mismečių ir taip toliau. Nu, Šaras taktiškai, manau, yra biški kitam lygiai. O jie, aš kalbėjau su vienu Žalgirio žaidėju apie Kazį ir Šarą, žinai. Tai vertinimas paprastas. Šaras turtingesnis taktiškai, pas Kazį jaukiau. Ir sako, kuris iš tų modelių yra geresnis, vis dar neaišku. Nes abu jie išėjo į play-offus, ir Šaras, ir Kazys su Žalgiriu turėmenį. Abu jie mylimi visiškai ir trenerių, ir žaidėjų, ir sirgalių. Abu sėkmingi visą karjerą, ne tik tai čia momentinė sėkmė, aišku, Šaras daug aukštesniam lygiai sėkmingas, bet su mažiukais padaryti tai, ką Kazys padarė, irgi ne kiekvienam duota. Ir, sakyčiau, čia turbūt kova tarp atmosferos, tarp psichologo, tarp gero draugo, gero bičio, pas kurį irgi labai smagu, ir super taktiko geležinės rankos tokio Obradovičiaus, Pešičiaus mokinio, ne? Jo, ne, Kazys tikrai nustebino, manau, visus, nustebino mane, negaliu sakyti, netikėjau, kad Žalgiris išeis į play-offus ar bus, netikėjau, kad Kazys gali tokią gynybą padaryti, ypatingai po vasaros. Po rinktinės. Po rinktinės, kur nesimatė to tokio gynybinio krepšinio, aišku, ten kitos problemos buvo, bet ir šita komanda su kuo jie išėjo į play-offus ir su talento lygiu, kur sakiau, nu Šaras buvo pasiėmęs talentą, jis turėjo talentą. Taip, turėjo būtent. Labai daug talento, buvo pasiėmęs žaidėjus, kurie stipriai ėjo į viršų ir nu, matėm, nu, tai tu turėjo Eurolygos MVP būsimą, tai čia net nėra ką lyginti su tais Šaro Žalgirio žaidėjais ir dabar kas yra Žalgirį. Niekas iš dabartinio Žalgirio neišeis turbūt į aukštesnį lygį, kad ir kas beatsitiktų. Nu, jis stipres, geresnį kontraktą jis gali gauti, bet kad išeitum į Anadolų ir jį vestum į priekį, išeitum į Barsą ir vestum tą komandą į priekį. Ar dar kažkur tokių žaidėjų Žalgiris dabar neturi? Nėra nei vieno tokio žaidėjo. Nėra. Išskyrus Kynaną, bet jisai jo irgi nėra, žinai. Nėra. Nėra ir nebus. Ir Kynanas. Kynanas. Tas irgi nevestų kitos komandos taip į priekį, kai vedė Žalgirį. Matė Makabį, nu. Nu, nemanau, kad kita komanda jam tiek laisvės duotų ir taip žaist. Tai esmė, kad tikrai įspūdinga ir taip susiklosti, kad Šaras prieš Kazį ir vis tiek Žalgiris ateina ant geros emocijos, geros bangos. Svarbiausia, kad visi sveiki. Su kuo jie žaidė? Nu, Tayloras klausimą, bet panašu, kad loš. Tai panašu, tas dar loš, o Barsa kaip tik susidūrė dar ir su traumu. Gaila, kad Veselis ten grįžo į Barsą. Nu, bet gerai, ką prognozuoji? Mano 3-1 Barcelona, ką tu sakai? Aš sakau arba 3-0, arba 3-2. Barsa. Jo. Ja. Tai jeigu, palauk, o kur čia logika, kad pasiims Kaune, jeigu vieną, tai pasiims ir antrą Žalgiris. Taip sakai? Na, būtinai, mano logika, gal jei Barsui sugebės vieną pavogti, tada bus 3-2. O jeigu grįžta su 0-2, tai bus 0-3? 0-3, ne. Ok, gerai. Gerai, žiūrim, bus labai įdomu. Tai mes dar su prognozijom sugrįšim. Jūs irgi prognozuokit. Mes turim tokį jums, aš nežinau,
100 kartų atiduota, bet atiduosim ir 101 kartą džemperį 7. Rašykit komentaruose, kaip pasibaigs šita savaitė Žalgirio. Ne visa serija, bet šita savaitė. Ar 0-2, ar 2-0, ar 1-1. Yra tik tai 3 variantai ir atspėjęs žmogus pateks į laimės ratą, tada atvažiuos Vydas Gedvilas su visais fucking diplomais, prasūks tą ratą ir išrinks vieną žmogų, kuris laimė 7 džemperį. Neheitinga, Gedvila. Neheitinga, aš labai myliu šitą vyrą. Aš tik tai kartais pajokauju, kaip turbūt jau skaitai spaudoj. Akytės tik klapt. Gerai, žiūrėk. Šitą iškirpam girdant tos. Ką? Turim klausimus, žmonės prirašė klausimų. Šiaip rašykite tos klausimus, mes ir kitam įstojime dar pavarysim komentaruose, kažką vat, turit ir paklauskit. Tokia mūsų Q&A bus dalis, kokią 20 minučių čia užtrunkam, gal pusvalandį. Nori tu skaityti, ar tu nemėgsti skaityti? Nemoku skaityti. Nemoki skaityti? Nemoku, aišku. Lietai skaitai, ar stringi? Aš visų raidžių nepažįstu. Fuck, nėra gerai. Mamba Forever klausia, prieš kurią komandą apskritai iš atkrintamųjų Žalgiriui būtų patogiausia žaisti? Kaip manot, ar Žalgiris galėtų nukalti kurią nors komandą play-offose? Aš girdėjau tokį vertinimą, prieš dar paaiškėjant, kad Žalgiris išeis į play-offus, niekas nenorėjo lošti su Ispanijos komandom, su Realu ir su Barcelona. Nu, sako, daug parankiausias varžovas Žalgiriui, pagal Žalgirio žaidėjus buvo Olympiakosas, kaip tai bebūtų keista, kai šnekam apie lygos lyderį. Sako, Realas ir Barsa turi tiesiog per daug talento ir mes tame greitėje nelabai, kad turim pasiūlyti. Ar Žalgiriui nors vienas varžovas parankus? Nemanau. Turint omeny, kad renkamės iš 4 pirmų komandų, tai koks skirtumas? Monakas turbūt parankiausia būtų, ne? Silpniausia iš to top 4, tai čia akivaizdu. Jo, galim sakyti Monakas. Jo. Bet, nežinau, Barsa, manau, šioje situacijoje ganėtinai paranki Žalgiris. Realas nebūtų geriau? Toksai Realas šio sezono, kur toks, neaišku, ką lošia. Nu, nežinau, Realas sudėtinga. Sudėtingas, stiekiai lošia, turi sunku jos būtų per visur. Jo, nu čia mes turbūt neišbursim. Gedrius Girdauskas sako, ar džiaugiatės už domą, sugalvojus pakeisti religiją, ach, tos moterys iš Alstaro ir žydą padaro. Toks vat yra Gedrius Girdausko pastebėjimas. Kaip tau tas furoras dėl religijos visos pakeitimo, kai išėjo domukas į judaizmą? Tai čia mes jau kalbėjom podcast'e. Tu žmogaus asmeninis reikalas, man tai religijos ar kuo žmogus tiki ar kažką čia visiškai neįtakoja. Bet mėgstam mes pagyventi kitų gyvenimus, ne? Tai šiais laikais mes visi, ne mes visi, bet apskritai žmonės labai mėgsta sėdėti kitų gyvenimus. Manau, Instagramas, Facebookas, ta galimybę davė dar labiau, ta prasme, man 100 metų, kas ką daro, kur ką žmogus priimė asmeninį sprendimą, čia jo reikalas. Jeigu nepaslaptis, rašė tau, kad nors Siegel per Instagram? Ne, jokio. Gerai. Snaikas, jei Žalgiris laimėtų Eurolygą, ar sutiktum nusikirpti plaukus ar pasidaryti tatuiruotę? Čia tai aš nežinau, kam užduoda klausimą, ar man, ar Linui. Aš sakiau, aš pervesiu tavo 2 štukas Pauliui, jeigu Žalgiris laimė Eurolygą. Tai čia mano tokia tatuiruotė bus iš sąskaitos. Nu, jei man būtų 15 metų, tai nusikirpčiau plaukus. Dabar jau kažkaip, ne? Dabar tai. Bet, buvo, apie tavo šokosinę klausimas, paprašė manęs išreitinguoti emocijos vertos istorijos, toks pseudonimas išreitinguoti Lino šokosinas profesionaliam krepšiniui nuo blogiausios iki geriausios. Tu buvai plikas kažkada ir, blemba, dzėt, negali būti plikas, kai tau taip auga plaukai, aš pasakysiu. Tai yra nusikaltimas prieš visuomenę. Negali skusti plaukų, kai jie auga, žinok. Ja, ne, tai aš buvau plikas, turėjau ilgus plaukus, ko aš tik neturėjau. Seksas buvo į tada, kai turėjau ilgus plaukus. Tokia pravardė, man atrodo, buvo tavo, ne? Seksas aš buvau jau prieš tai. O ne? Seksas mano pravardė buvo, kai 16 metų man buvo. Čia su ko buvo susijęs? Su mokykla? 16-17. Ne, kažkas davė, aš visada... Nes gražus? Ne, aš visada kur nuvažiuodavau ar kažką ten su jaunimo rinktinėm viską, nu tai pastoji, kabindavai mergas. Ach, tu barškolė. Ar tai kas viešbutį dirbdavo, ar kad, nu tai žinai, man aš niekada nebijodavau, žinai, to atsakymo ne, visada užkalbintai būdavau pirmas. O, palauk, tu užkalbindavai, ne?
16 metų, kas galėjo mane kalbinti. O palauk, kas čia klausė apie moterų, ar Linai klausė Jūratė Garlauskaitė su pasiūlymais. Linai, ar daug sulaukėt moterų dėmesio? Kabina dar tave šiaip jau senį tokį? Mane? Ne, dabar tai manęs nieks nekabina, bet moterų dėmesio niekada netrūko. Manau, kabina, niekada netrūks. Kabina, melagi. Ar nekabina? Nes mane tai net kabina kartais. Ja, nežinau, aš save kažkaip, aš... Vestuvėse močiutės mane kabina visą laiką. Nu, kai išgeria. Ateik, ateik, vaikeli, ateik. Jo. El Pablo, klausimas. Ar nustebtumėte, jei Žalgiris laimėtų Eurolygą? Taip, El Pablo. Labai. Ne, nenustebčiau. Nebejoju, kad taip ir atsitiks, bet jeigu ims, tai džempa už šitą prognozę tikrai siūskit į Žemaitėją. Žiūrė, bet čia reikia lygiaverčių mainų, ponui El Pablo, pasakysiu. Nes numest, kad laimės ir paskui laimi ir bla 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 ir va, siūskit džempą. Bet El Pablo parašy komentaruose, o ką tu atsiūsi, jeigu nelaimės? Mažiau kažką už džempą, nes nu, nelygiavertis statymas, bet... Jeigu parašai, ką tu atsiūsi į Kauną, tada mes tau du džempus atsiūsim. Laimutis Cepelė. Gal vietoj Tiškevičiaus galėtų krepšinį komentuoti ir protingesni vyrukai. Manau, Lietuvoje atsirastų ir nepiemenų lygmens žurnalistėlių. Bet, žinai, kas yra keista? Komentatorių Lietuvoje tai yra apie 40. Tai aš visą laiką galvoju, o kodėl vietoj manęs? Tai aš ir taip komentuoju su daugybė kitų, žinai. Bet komentatorių tema visada yra aptarinėjama kaip teisėjų ir žaidėjų nemažiau. Kažkodėl tas labai labai irgi įdomu žmonėms. Pastebėjai šitą turbūt. Ne, nėra, kad labai pastebėjau. Bet aš jau sakiau, komentuoju tu gerai. Su tavim tai nematau problemų. Yra, žinai, skonio reikalas. Komentatorius, vat manęs irgi dažnai klausia, ar tau patinka tas ar anas. Nu, okei, okay, man asmeniškai tas ar anas gal nepatinka, bet nuiminėti iš televizijos, ten, taikim, ar Aleksandravičius, ar Rytis Kazlauskas, nu, nesu aš didelis fanas, čia nepaslaptis, bet ar nuiminėti dėl to? Nu, ne, nes, nu, čia yra žmonių kokia 7%, kuriem patinka, tai... Tai yra vienas didžiausių skonio klausimų. Valentas, ar sutiktumėt, kad Eurolyga neturėtų priimti Eurocup laimėjusios komandos, pašalindama paskutinę vietą užėmusią Eurolygos komandą? Kaip tarkim šiuo atveju, Villarbanos vėl, ar tą pačią Valenciją, ar kitą neva neturinčią A licencijos? Nes galimas Eurocup laimėtojas nebus stipresnis už bet kurią dabar esančią stipriausios lygos Europoje Eurolygos komandą. Ką tu manai, Linai? Aš tai manau, kad čia biški sudėtingai padaryta, aišku, tas sporto principas, perėjimas, bet dabar žiūrint, kad žais Eurocup'e tos komandos, kurios likė, tai, nu, nežinau, ar jos yra Eurolygos lygio, ar galima. Žiūrėčiau, kas liko. Ar ir tas, kai tu būni Eurolygoj ir tu planuojasi, vis tiek turi, tai kainuoja, nu, biudžetai dideli, turi išleisti daug pinigų, tu turi turėti tą planą ilgesnį, tai tas, kad tu gali iškrist ar kažką, man tai taip, Eurolyga iš viso turi būti uždara lyga. Realiai, aš tai tas pereimas man toks atrodo nelabai į tą lygį, kur dabar yra, tai kas dabar likė? Kanarija, Džioventutas, Slabožanskė, Ukraina ir Turk Telekomas. Nu, tai tokia vis tiek, nei viena nėra Eurolygos komanda. Bet Slabožanskė šaibų turėtų. Prometėjus. Jo, bet kurie žaistų. Rygoj. Rygoj žaistų, ką darytų. Nu, bet irgi toks laikinas projektas. Gran Canaria jau lošus Eurolygoje. Nu, būtų dar vienas Asvelis, dar viena Alba. Va, toksai kalibras, ne? Jo, bet Asvelis tai niekur neina. Taip, taip. Alba aš už Slabožanskį, žinok, eičiau. Ukrainiečiai, blemba, atsimeni Budivelnikas, kai lošė. Jie šiaip su pusė velnio biudžetų atėjo į Eurolygą. Ir dabar, nes jie ten Kolomojskį turėjo. O šitie vyrukai, kur dabar valdo prometėjų, tai jie plipė šaibom. Ten pas juos padidinti dvigubai biudžetą nebūtų parkės, tam padaryti 12-13 milijonų, aš manau. Tai man norėtųsi ir iš to istorinio, tiksliau, gal sakyčiau, nūdienos konteksto, kas vyksta Ukrainoje ir iš to, kad tai vis dėlto yra didelė šalis, nesvarbu, kas joje dabar vyksta, bet ta šalis šiaip nusipelnius yra Eurolygos. Aš dabar vien dėl Prometėjaus, atsakant į Valento klausimą, aš patenkintas būčiau, kad čempionas patenka. Nepatenkintas būčiau, jeigu netyčia vieno minuso sistemoje Lietkabelis laimė Eurolygą, Europos taurę. Labai smagu, bet ką jie ten veiktų, įsivaizduoji? Aš tai
Nemanau, kad jie eitų į Eurolygą. Bet šiaip atitiktų jaučių sąlygas. Ai, biudžeto gal netitiktų, ten šeši lemai, ne? Minimumas. Nu, bet šeši lemai Eurolygoje tai labai sudėtinga būtų. Subi negali valytis šešiais lemais Eurolygoje. Plus kelionas, plus viskas, plus brangiai kainuoja, ar tu nori metam įeiti būti ganėtinai daužumas, kalbamas ir išeiti su dideliam skolom. Jo. Kapeika klausė. Ar tikitės, kad Lukošiūnas gali duoti naudos Žalgiriui panašios kaip Milas, ar jau nebe? Turi vilties. Sakau. Manau, porą varžybų gali šaut, bet klausimas, ar pasibaigus kontraktui, nu, turbūt sunkiai matom, kaip jis liks Žalgirį. Atsisveikini su juo, ne, šiaip iš principo, jeigu priiminėjai sprendimą. Ja, iš principo, jo. Etiem, kaip uždirbant didžiulius pinigus jų neištaškyti po karjeros? Čia tau bus geras klausimas. Ar galima pasitikėti patarėjais, kurie sugalvoja investicijas įvairias, bet turbūt tiesiog nori rankas sukišti į svetimą kišenę? Sei būtis degė, man atrodo, kažkada ten su kažkokiu patarėju, jeigu gerai atsimenu, ten teismai irgi buvo. Ir tikrai ne tik sei būtis. Yra daug žaidėjų, tai Delonte Vestas visiškai ištaškė viską ir netikis vienas ten. Ten, aišku, alkoholio bėdos. Gintaras Einikis irgi su savo dalykais ir daug šaibų prataškyta, ištaškyta. Rentos galų galia ten ant klaustuko kabo, nežinau, ar dar gauna rentas. Tokios babkės susukas smegenis, žiauriai, ne? Nu, reikia suprasti, kad vis tiek visi padaro klaidų. Esmė, kad tu visą gyvenimą sportavai krepšinį žaidėjai ir kai pradėjo tie pinigai, nebūtinai tu žinai, kaip su jais elgtis, tai tada ieškai tų žmonių patarėjų. Daug prie tavęs lipo tokių visokių. Atsiranda. Tai yra visada, matai, nes mes žiūrimis sportininkai kaip lengvas taikinys ir čia nėra, kad Lietuvoje, pažiūrėk, kas NBA yra buvo NN. Timui Duncanui nunešė kiek pinigų finansinis patarėjas. O ką tu turi Kevinas Garnetui? Nes tipo turi šaibų ir nelabai gaudosi. Jo, ne? Nelabai gaudosi. Daug kas nelabai net nori domėti savo pinigai, žinot, tu uždirbi, tu davai, tau sako, kad kažkur investuoja, viskas gerai ir taip toliau. Tai tas pats buvo net tokiam kaip Kevinui Garnetui. Man atrodo, ten bylos eina ten 70 ar 80 milijonų. Dingia, tai o tas ir yra, tai reikia domėtis, reik žiūrėti, kur to pinigai eina, tai kas su jais, ką daro jauniem žaidėjom, pavyzdžiui, kas yra Amerikoje, tai tam ta patarėjai, nelygus patarėjai, tai geriausiai yra dideli bankai ar kažkas, jei tu nenori, kur to pinigai ganėtinai saugiai apdrausti ir turi reputaciją, tai žinai, bet yra daug ir gerų pavyzdžių žaidėjai, dabar šiais laikais tas finansinis supratimas ir tą ir domisi. Bet ypatingai Amerikoje labai lengva įsivelti į tą labai didelį gyvenimo ratą, kur mašinos, namai. Kazikai. Tai kazikai vienas, bet ateina pas daugą būna, sakykime, daug vaikų dar. Augas skrybas. Viskas kainuoja, viskas labai greit atrodo, tu uždirbi daug tų pinigų, bet nu, 50% mokesčiai nusibraukia, kitos išlaidos didelės būna, kiti nori privačiais lėktuvais skraidyti, nes kitaip negali ir taip toliau. Tai aišku, šiais laikais NBA žvaigždės uždirba žymiai kitokius pinigus, nei kai aš buvau. Dabar tie kontraktai yra išaugę nežmoniškai. Būtum tai trigubai turbūt turtingesnis dabar, jeigu šiais laikais loštum. Jo, tai faktas, tai pasižiūri. Ir dar palaukas laukia, girdėjai, kad NBA 300 milijonų vien iš midiją gaus, kai dabar 100 lemų gavo. Ne, tai dabar dar dvigubai pakils turbūt viskas. Jeigu ne trigubai. Mm. Jo, tai čia tas yra. Tai svarbiausia, reikia suprasti, nepasitikėti tą vien laimę, užsiimti, domėtis, žiūrėti, tikrinti žmonės, o ne draugeliui duoti. Gali būt, kad tavo draugelis vienas iš 100 bus labai sėkmingas ir pasiseks, bet tokių istorijų yra labai mažai. Ir atkrito draugeliui? Yra daugiau priešingų. Ne, nuo manęs draugelių neatkrito, mano draugai. Seni draugai, visi, kurie buvo, kurie ir yra, bet tu, aišku, tikrų draugų niekas turbūt neturi daug. Pažįstamų atkrito, aišku. O tie patarėjai, su kokiais ateina pasiūlymais? Kaip pavyzdžiui, nu, gal turi iš savęs pavyzdį, kur jautėjai, kad
Nu, tu blemba, tu tiesiog mano šaibas nori nuknėdyt. Žinok, aš neturėjau tų tokių daug patarėjų pas mane. Aišku, yra visokių istorijų, kur čia nelabai galiu pasakoti. Mm-hmm. Okay. Kas su kokiais pasiūlymais ir ta. Bet esmė, kad aš pats tuo visada užsimdavau, man tas įdomu būdavo. Tai pats domėdavausi, pats darydavau. Ir nelabai su kažkuo ar kažką, ar kažkur tokį norėdavau veltis. Pinigų aš niekam neskolindavau. Turiu tau du biznio pasiūlymus. Jei kažkam labai reikėdavo, tai duodavau, bet čia tik artimiausiam draugam kažkai sunkių momentų, o taip, tai, žinai, skolink babkės kažkam, tada suprasi. Mm, jo, turėjau šitų patyrimų irgi su mažesniais pinigais savo, bet du pasiūlymai tavo yra. Vienas, siūlau tau daryti lašelinių verslą, vežti žmonėms statyti lašelinės į namus, ir antrą tau siūlau, vaikų baseiniuką atidaryti dar vieną. Su visokiais nusileidimais, takeliais, ten vaikams žaisti, taip toliau, nu, kaip tokį vaikų spa padaryti. Spadingi pasiūlymai. Aš metu... Tokie labai skirtingi pasiūlymai. Aš metu savo žinias ir patirtį. Žinai čia tas, kur? Aš žiniomis. Nu, aš tavęs man reikia nei daug, nei mažai, 400 tūkstančių. 400? Pradėti. Ja. Nu, paskui jau dar investuoti į patį verslą. Brangis lašelinės. Nu, su lašelinėm čiūt pigiau, 200 ant lašelinių. Pagrindėtas baby showeris labai brangiai kinoja. Dainius, kur švietis, klausė, arba kur svietis? Ar Partizan turi didelės galimybės pakartoti Žalgirio žygį 2018, šitas Partizanas? Tai gal reikėtų klausti, ar Partizan turi galimybę pakartoti savo žygį 2012, ne, kada ten 2011 buvo? Jūsų 200. Aš gal taip sakyčiau, nes šitas Partizanas irgi turi pilną salę, kuri juos veža į pergalės, turi puikų trenerį, tada turėjo Vujoševičių, dabar turi Želko. Turi puikią sudėtį iš esmės susirinkę, tada jinai gal net buvo mažiau galinga negu šita, ten buvo daugiau nauneimų, kurie vėliau pasidarė starais. Ja, ten turėjo, bet jie turėjo tą gerą sistemą labai tuo metu, kur lipo ir Veselis žaidė trečių numerį. Dar tada nebuvo penktas numeris, jis buvo trečias numeris. Bet Nikola Pekovičių jie turėjo tada? Neturėjo? Ne, jie turėjo Maričių. Aleksą Maričių turėjo. Maričių, kuris ten iki traumas turėjo tą MVP sezoną Eurolygos. Viskas ėjo Sylais ir Makalebas iš žaidėjų, kuri būdo be galo sunku sugaudė. Tai, nu, pas jos ten tie roliniai žaidėjai buvo gerai apstatyti, visi metantis. Tai buvo gera komanda. Jo. Bet tu jau sakai, kad... Nu, tu ar turi? Aišku, jie gali išeiti. Jo. Aišku, čia ta serija. Bet aš manau, kad nelabai. Ovidijus Kvederis, Dimau Žalgiryje, už ar prieš? Irgi jau čia daug diskutuota. Gal kitaip reikia klausti. Ar jeigu Žalgiryje lieka Birutis, tu norėtum Dimau ar ne? Tai aš manau, Birutis lieka Žalgiryje. Lieka. Lieka Žalgiryje. Tai klausimas, kas dar bus Žalgiryje. Aš labai norėčiau, kad liktų Heisas, pavyzdžiui. Nes už tokius pinigus apie 300 tūkstančių eurų aš nesivaizduoju, ką tu gali geresnio įsitraukti. Plus antri metai, jau tu savas, jau tu pripratęs, trenerį žinai ir ką Heisas duoda, mes irgi žinom. Mane šiaip šita Žalgirio priekinė linija labai, labai tenkina. Aš neturiu po kabinėtis prie jos. Ja, bet šita Žalgirio linija dar iš tikrųjų, kas labai padarė neblogą ir su daugiau opcijų, tai Šmitas. Ir kai tu turi du centrus, Heisa ir Birutį, ir turi Šmitą, kurį pradedi penktų žais, po to nustumi ketvirtą, kuris to, sakykim, kai kartais jis būna pirmas centras, kai kartais trečias, tai turi tuos ganėtinai skirtingus centrus su Heisu ir tuo, tai neturi ten, sakykim, tada Heisas, Birutis ir Motiejūnas. Nu, tai tada prarandi kažką tokį universalų, kai Šmitas, ką jie turbūt ar taip praras. Bet kažko reikia žiūrėti, kas gali tą ketvirtų penktų žais, nes pagal jų žaidimų stilių tas jam labai eina. Ar Evaldas Baliukevičius klausė, ar tikrai Evansas liks Žalgirį? Nieko tikro šitam pasauly nėra. Ten, kad žmogus ant emocijų kažkur pasakė kažką, tai nereiškia, kad taip ir bus. Tų pasisakymų mes jau daug girdėję esam. Ir kur tikrai nežaisiu, ir kad tikrai žaisiu.
Yra paprastas dalykas. Liepos mėnesį baigėsi galimybė išeiti Evansui į ten kažkurią dieną Liepos. Jeigu jis iki tos dienos negaus pelningesnio pasiūlymo, šitam verslo pasaulyje viskas yra skaičiuojama labai paprastai. Nuo tos dienos, kai žmonės išgalvojo pinigus, nebėra jokių problemų ir jokių klausimų, tik tai čia šitas krepšinį pagrindinis. Tai jeigu jis negaus pelningesnio pasiūlymo, jisai liks. Aš turbūt nežinau, ar tu turi ką pridėti čia. Ne, tai kur čia eit, aš manau, čia jam viskas labai gerai susiklosti, tai jei kažkas neduos ilgalaikio gero kontrakto didesnio, tai kodėl ne metus dar pažaidus tokioje roliai, kur žinai, kas bus, kur vėl būsi vedantis žaidėjas ir gali kitą kontraktą užsitarnauti. Yra bėda Žalgiris su tais kontraktais kaip neturtingo klubo, kuris nors ir pasirašo ten 2-3 metų kontraktus, bet autai ir šitos nekompensacijos kaip ten ta išmoka Bajautai. Yra žiauriai maži. Iš Žalgirio išpirkt žaidėją turint į kontraktą yra zuikio dainos. Tas pats su Rolandu Šmitu, jis turi kontraktą. Bet jį išpirkt nėra ką veikti, nes ten maži pinigai yra. O Žalgiris pasirašyt kaip Realas pasirašo sutarčių su tokiais autais, kad į bitutę, kad ten jeigu nori išeiti kartais ir kaip už kampaco milijonus turi mokėti, žinai. Čia ne tas dalykas. Tai mūsų 2-3 metų kontraktai dažnu atveju nieko nereiškia. Ja, negali, nieks nesirašys tų kontraktų, nes ateina su Žalgiriu į tą už mažesnius pinigus, už galimybę sužaisti, tai tu uždėsi dar didelį bajautą 500 000 ar daugiau komandos jau bus problemą sumokėti, tai čia yra normalu. Na. Ateina su kažkokį bajautą įsirašo, jie mažesni, kur lengvai galima išeiti, tai tu turėjai gerą sezoną. Taip. Silence'as Kazachas klausė, sveiki vyrai, papasakokite apie savo pažintį ir kada pradėjo daugiau bendrauti ir kaip atsirado šitas podcastas. O mūsų pažintis čia turbūt ir įvyko prie šito stalo taip normaliai. Mes esam prasilenkę tik su tavim, ten paskaisgirį kažkada video metrui, kur mes darom. Esam kažkada gal kokį intervą turėję su tavim, ne? Gali būt, ne, čia pradėjom taip normaliau bendra. Mhm. Atėjom, išsikolėjom, išsirėkėm. Nu kur ten išsikolėjom, biškį? Nu jo, jo, biškį. Jau, kaip, žinai, kaip pas buliuką buvo šnervytės taip ir akis didelės. Ar reikėtų didinti aikštę Eurolygoje, klausė Laurens Adomaitis. What do you think about that, Linus? Nemanau. Kam jie didinti? Nu, pasaulis vienodina taisyklės. Europa dažnai vejasi NBA. Daug ką suvienodino, daug ką subendrino. Net žingsniai dabar jau Europoje yra pasidarę, ta nulinis žingsnis atsiradęs, kur gali savo daugiau leisti. Daug taisyklių. Tai ar nelaiko klausimas? Trajakas tolinamas pastovė Europoje yra, ane? Jau anksčiaugi buvo žymiai artimesnis trajakas. Ar nebus taip, kad šiaip ar taip padarys didesnį aikštę? Nu, aš dabar žiūriu į tą Eurolygą, man ten kas su žaidimu, tai nėra, kad ten man kažko trūktų. Ko ten gali trūkti? Man nežinai, kas užknis, ta šoninė linija pastoviai kaimina. Antrajako krašto. Nu, blemba, čia yra ta jau standartinė situacija. Ir užminė šoninė linija. Norėtųsi gal, kad to nebūtų taip. Tai kaip pagalvoju, gal verta te pridėti 15 atsaimų? Bet vis tiek, pažiūrėjus... Europa neturi nei Steph Curry, nei Lillardo, nei to, kurie mėto ten nuo NBA trajako atsitraukę dar ten per 2-3 žingsnius. Tai tos problemas neturi, aš manau, su Europos krepšiniu yra viskas labai tvarkojasi, visa žaidimo kokybė, aš norėčiau nuimti peržiūrų visų, palikto kietesnio, tas techninės, tas nesportinės, kad nebūtų ten tiek tų peržiūrų ir traktuojamos tas biškiai nežaidimas į kamolį, ar kažkiek ta pražanga vis tiek nėra sunki ar sudėtinga, ar stipri, bet jau nežaidimas į kamolį, tu iškart nesportinę gauni. Tai man tas kažkiek liūna, bet... Eurolygos problema ir tų klubų ir lygos, kurį jinai dabar turi, tai, kad televizijos kontraktas yra labai blogas, yra už labai stipriai mažus pinigus pasirašytas, dėl to jie negali konkuruoti su NBA, sakykime, kad tie komandos biudžetui būtų
turbūt tas televizijos kontraktas pagal dabar rinkos sąlygas, tai komandos galėtų gauti žymiai didesnius pinigus, tada dar tas produktas pasidarytų geresnis, tu ir žaidėjų galėtum turbūt daugiau išlaikyti, nevažiuotų į NBA kai kurie. Ir tai bus tuoj labai labai aktualu, kadangi, aš jau sakiau, NBA didina televizijos teisių kainą nuo 100 iki 300 milijonų, kitaip sakant, tikimybė, kad kontraktų vertė dvigubės yra labai didelė. Tai kai jau dabar yra didžiulės žirklės finansinės tarp atlyginimų Europoje ir Amerikoje, netrukus jos bus dvigubai, trigubai didesnės žirklės. Ir tada prisiviliot net 35 NBA žaidėją iš G lygos NBA klubo žaidėją. Į Europą bus žiauriai sunku. Tai be didesnio televizinių teisių kapšo Europa neturi ateities apskritai lyginant su NBA. Ir tą mes toj pajausim labai. Jo, tame jinai neturi, bet vis tiek, manau, krepšinio rinka, ypatingai Europa, yra labai stipriai neišnaudota, kas žiūrint, lyginant su futbolu. Ir tas padaryta klaida su to televizijos kontraktu, kur, manau, ten daug Eurolygos klubų bando išsiaiškinti, kas ir kur ir kaip, ir ten pasirašytas prieš tai ilgametis, tai tas dar užsmaugia tą kilpą po kaklu, bet vis tiek jie atsirastų normalus kontraktas televizijos. Klubai galėtų jau turėti žymiai didesnius biudžetus ir tai būtų biznio modulis ir ta kiekviena komanda įgautų franšizės kainą, tai automatiškai ta Eurolyga stipriai stumtųsi į priekį, nes pačio galo tai turi būti biznis, nešantis kažkokius tai value tavo komandai, kur galėtų tu investuoti tą kilti, parduoti, kai tas lygiai tas pats yra NBA. Tai turi būti biznio modelis, kad tas krepšinis Europoje eitų į priekį. Laiko klausimas, kai viskas eina į pinigus, laiko klausimas, kada Europoje tai pradės orientuotis kažkas arčiau į NBA, jau dabar po truputį taip vyksta, tai tik mes visą laiką atsiliekam 50 metų nuo Amerikos, žinai, tais klausimais. Klausia tavęs, Linai, ar vesi kokias nors vestuvės su Karoliu šią vasarą? Dovydas, ba, klausia. Noriu aš tave nusivešiu pravestu kokį ba? Žiauriai noriu, svajoju. Blecha, va čia būtų numeris, klausyk. Klausia manęs Nerijus, ar tiesa, kad vedžiau Kazio 40-metį? Tiesa, buvo labai geras balius. Marijus klausia, ko trūksta, jog Linas vis dar neprisijungia prie Basket News? Viskas aišku, jog tai tik laiko klausimas. Nu ne, aš čia klausiu, senimai. Ne, tai žinai, ateities. Negali prognozuoti. Taip, klausia, kokius lietuvius artimiausių metų norėtumėte išvysti žaidžiančius su Žalgirio apranga? Nu ką, Rokas Gedraitis, Marius Grigonis, visiems ant liežuvio galo turbūt. Nu, Marius turi kontraktą. Tai kaip ten neišsispręs, kai viską, tai aišku, būtų malonu. Šiaip man tai tas, kas dabar, tai įdomu, Sirvidį pamatyti. Kurie ta kita stelė, aš manau, be galo talentingas vaikis yra. Aš žiūrėjau jūsų podcastą su juo, toks susitupėjęs atrodo, ir emocinis intelektas aukštas. Tai visada buvo, jis visada toks ramus, kultūringas vaikas, draugus, gal tas imidžas, kur čia buvo bandoma apie jį, kad ten kažkaip rengėsi ar ta kailiniai kažką labai, bet... Bet ne, jis tų savybių labai daug gerų turi visada savo vietoj, tai... Stis keliniais, tai čia tu būk paprastesnis, žinai... Kur skirtumus, ką tu nešiuoji? Ne, žinai, va, tai kur panetkė? Nu, lietuvė, būk tai tas... paprastesnis, biškį, girdį. Lietuvė, matai, tas labai užkliūna, bet... Siaurytė tada daug dirbo, tai ir NBA, ir tas kūnas patobulėjęs, ir metimą turi išskirtinį, tai o tą noris jau pamatyti, kaip jis integruos į tą visą žaidimą. Taip. Bet jisai dar apie kažkokius pasiūlymus nešneka, ne? Jisai ten Europoje turi porą pasiūlymų, bet Žalgiriukas dar nemeta liktai ant jo meškerių. Ar meta? Ne, aš nežinau, aš nebūtinai apie Žalgirį kalbu apskritai. Mes Lekšas sakė, kad jis turi Europoje porą variantų ten už 400 gabalų, kažkas tokio. Nežinau, kiek čia tame. Tai dabar tai turbūt tas žaidimo laikas ir galimybės svarbiausia parodė. Vis tiek užtruks laiko jam įsivažiuoti normaliai žaidžiant. Tai.
Aha. Aš tai Dimo, šiaip tai norėčiau Dimo už Žalgirį. Aš, nu, jisai jau vis tiek eina į, į ten 30, kiek 33 tai bus, ane, metai. Nebe jaunėja, dar kažką suprantu, kad tai yra pakankamai vienodi centrai su Biručiu, bet tuo pačiu tai yra labai skirtingi centrai, tuo pačiu, žinai. Ir jeigu Žalgiris galėtų saulės šitą prabangą, ar biudžetas didesnis, ar Dimo žaptai susitrauktų ir nebūtų toks poreikis, žinai, tenai būtinai 7-800 tūkstančių, tarkim, 3-400 tūkstančių, nu, žinai, ne kita, tai dar kita sezona. Aš, va, čia jeigu pirmų numerių, tai sakyčiau, Grigonis, antrų Gedraitis, trečių Dimau, ką norėčiau. Jo, sutinku, įdomu būtų pamatyti. Koks buvo apie Kobe tau klausimas, Linai? Paskui surasiu. Dabar klausimas, koks žaidėjas paliko didžiausią įspūdį, klausė Vito Griga, prieš kurį esi žaidęs, Linai, ir kodėl? Ir tau, Karoli, koks žaidėjas paliko didžiausią įspūdį, kuris įsigyvenė, čia kas man paliko, turbūt ne taip įdomu. Kas buvo kiečiausias žaidėjas, prieš kurį lošiai kašė? Tai čia nėra klausimų. Kobe? Kobe, aišku. Čia šiaip turbūt. Nu, aš Jordano nematęs, nelošęs, bet mano tas tai Kobe's buvo, žinai, kai tu žaidi prieš jį, bet tu realiai, kaip dar krepšininkas, suprantatis krepšinį ir tą, matai, ką jis daro, tu grožiesi jo to visu, nes, nu, padarydavo tokių dalykų ir tokių metimų ir situacijų ir ten jokio skirtumo ar prametęs 30 ar tą, tu žinai, kad jis mes, aš su juo ir tam vakarų konferencijos finale, tuos metimus, kuriuos jis pataikė ir tą, nu, tu supranti, kad tai yra išskirtinis talentas, išskirtinis žmogus, išskirtinis žaidėjas ir tu, nu, negali to nesigražėti, nors ir ten tave tas nervina ir pralošia ir viską, bet man tai jis toks realus žudikas buvo. Dabar viską, ką tu pasakėjai apie Luką Dončičių, jeigu šnekėtum, ar tai nebūtų viskas lygiai tą patį, ką būtų galima pasakyti. Nėra tau Dončičiaus irgi toks pat jausmas, žiūrint į jį? Kad irgi kažkas angamtiško. Į tą patį žaidimą, sakykime, jo, bet aš negaliu sakyti, kad yra tas pats, nes atsinešimas į žaidimą ar atsinešimas į savo profesiją palyginus su Kobe, kokį jis turėjo, tai ten nėra ką lyginti. Tu apie Lukos pomėgį išgertą urelę kalbi? Jo, apie Lukos pomėgį nebūtinai ten išgertą urelę ar kažką, bet aš žiūriu jį, jis visų pirma, jis yra neformai. Ar kresnas toks, nu? Nu, jis vis tiek, jis yra neformai, gerai tau ten 22-23 metai, tu viską gali, tu esi be galo super talentingas žaidėjas. Suprantantis krepšinį, mokantis viską daryti, išnaudoti savo kūną, bet tu ateini į Kobe, nu, aš nemanau, kad Kobe's prieš varžybas tau, kad ir jaunas, nueitų prieš Lenkų žaidžiant ten užtūsintų iki 7 ryto, ar tą kažką padarytų ir tas viskam yra tas savo laikas. Bet jis visada buvo formoje, jis visada dirbo daugiausiai už visus. Tai aš manau, Dončičius dar yra šiaip labai stipriai apdovanotas talentų žaidėjas. Kosminis. Tai, bet man žiūrint į jį ir į Kobe, tu prieš Kobe žaizdai, žinai, kad jis ta visa širdim nori nužudyti realiai, krepšinio aikštelėje. Jo, Mindaugas klausė, ar tau ką nors sakė Kobe tą vakarą, kai jo Lakersam sumetė beveik 30 taškų. Mindaugas K. Klausė. Turbūt, kad tikrai nieko nesakė. ir ta, bet Jūs buvot pažįstami? Pasisveikinu. Jis tave žinojo, nebuvo pasisveikinu aikštelė. Nebuvo, who the fuck is this guy? Ne, tu, mes daug ten žaisdom, bet esmė, kad aišku, ten nežinojau kaip to. Ar Ostinas Vailį patemtų Eurolygą? AK Graudus klausė. AK Gradus. Ar patemtų Ostinas Vailį, Neptūno centriukas, Eurolygą? Nežinau, žinok, nežiūrėjau Neptūno, aš tiek daug negaliu pasakyti. Jis ten dominuoja LKL, užmes kada akį, bet ne. Man kažkaip atrodo, kad dar gerokai per anksti jam, nes jis labai spūdingų duomenų, vingspenas, žvėriškas šuolis ten deda, bet jis vienpusiškas krepšininkas, jis 2 centimetrai nuo baudos aikštelės jau nieko padaryti nebegali.
Manau, kad dar daug jam, daug visko įmint reikės. Paslapčių Europos taurė, šiaip norėčiau jį pamatyti. Čempionų lygoje, kokioje nors komandėlė kaip rolinį centrą. Jo, tu ne. O čia iš Neptūno į Eurolygą. Problemų, ne? Nežinau. Yra kažkas tai? Kažkas tai ten lyg tai buvo. Jo. Taip, klausia, kurioje lygoje yra lengviausiai susikurti karjerą? Petras G. Kurioje lygoje lengviausiai susikurti karjerą? Gal čia turiu omeny, iš kurios lygos lengviausiai išėti į aukštesnius vandenis, kurią lygą daugiausiai dėmesio žiūri ir kreipia NBA, Europą, Eurolygą, Europos taurę. Ispanijos čempionatą, sakyčiau, turbūt. Turkai? Kur apsimoka lošt, kur agentai rekomenduoja? Ne, aš nemanau, kad dabar yra skirtumas, realiai. Visi turi tuos skautingus didelius, nes ypatingai dabar girdi, kaip jie Europos žaidėjai laimė MVP, visi Dončičiai, Janiai, tai esmė, kad visi sėdi Europai, visi ieško tų pačių Jokičius, Karnišovas, nu, pasidarė karjerą draftavęs, Jokičio atradęs, viską, tai visi to ieško. NBA komandos yra grinai kopijuoja vienas nuo kito. Kas paeina, visi tą patį daro. Jei tu to pačio nedarai, tai jau tave spaudžia, kodėl tu to nedarai. Ir kas praleido ir kas nedraftavo to Dončičiaus, matėm, kaip baigėsi. Tai esmė, kad visi labai stipriai ieško Europoje talento ir apskritai ieško talento. Ir tam yra dabar skirti nu, didžiausia pinigai, turbūt, kur kažkada buvo. Matas Ramanauskas klasė, kuris iš dabartinių žalgiriečių labiausiai teigiamai nustebino šiame sezone ir kodėl. Aš to pasakysiu atvirai, Birutis labai aukštai stovi tame sąraše, bet aš nemaniau, kad Dimša gali tiek duoti ir turbūt viens labiausiai man į snukį netiesiogiai davusių krepšininkų šį sezoną yra Tomas Dimša. Aš sakiau, kad čia net netempia lygio ar kažką. Ir tam po pirmų rungtynių su Makabio atsimenu, sakiau, kad nublemba, va, susikūrė progas, bet žiūrėk, ik nueina iki Liepo, iš pakašės pataikyti negali, nes tipo užsibaigimas, jaudulys, lygis, netas ir kažką tai. Bet ką jis paskui padarė, nu tai tiesiog išmaudė visus tokius kaip aš, tai čia mano būtų pagrindinis. Aš manau Dimšą, jo. Man patinka žiūrinti jo, kaip jis žaidžia, tai pasitikėjimas savim. Absoliučiai. Iš kur tas didelis pasitikėjimas, metą negalvodamas, pataiko, nepataiko. Tai tas, man, čia gali Žalgirį, nėra turbūt ne vieno žaidėjo, kuris... Kuris nenustebino. Nenustebino, įskaitant ir trenerį, tai čia visi nustebino. Arnas nustebino, Birutis nustebino, Heisas nustebino, Evansas nustebino, Šmitas nustebino. Eik tuolio, ką, nenustebino? Mane, nu, ne, aišku, galvoji, kad bus solidus. Ten, ne, nustebino, kažką, nustebino bet, labai. Bet ar tokiam lygi, tai aš tai negalvojau, bet ten kas labiausiai, tai čia, nežinau, buvo Dimšos gerų varžybų, Arnas, tai čia kosminė sezona. Net Brazdeikis nustebino, kai pradėjo pataikyti rajakus, kur atrodė, kad jis tiesiog nemoka jų mest, o paskui žiūri, kad ten turėjo atkarpą posne 50% ten iš daug metimų, žinai. Jo, tai tas jei Brazdeikis susitvarko su savo to metimu ir tas pasitikėjimas atsirado ir jau metą, kai eina per apačią, tai nu, be galo sudėtingas sustabdyti. Gerai, bet kas nuvylė? Lukutis, pagrindinis kol kas nuvylėjęs, ne? Kur ne tas, ne taip tikėjais. Lukutis, Lukošiūnas. Aš nemanau, kad nuvylė. Lukas nuvylė. Nu, kažkiek ta rolė, aišku, pasikeitus, bet sužaidė, kada reikia sužaisti tas varžybas, tai... Kai iškrita Evansas daugiau laukia. Jo, bet jis nėra pagrindinis žaidėjas, mm-hmm. niekada nebuvo. Jis tas rungtynių tempo keitėjas, tau prieš šaro tai idealiai būdavo, nes jis, jam šaras visada buvo išprievartavęs į, kad mestų, kada reikia mes, nu, kad išeini, duodi tą energiją ir tavo metimai yra tas, tai jis toks daugiau tų trumpų atkarpų žaidėjas, tik su Kaziu ten su gynyba neįsipaišė ar ką, bet kai reikėjo sužaidė. Matau vieną šansą Lukui nežaist vasarą rinktinėje, jam reikia pauzės, jisai per daug drožė, jo žaidimas yra paremtas žiauriai dideliu fiziniu krūviu, jisai visada yra kaip užsuktas kaip tas fidget spinneris, visą laiką jisai yra veiksme ir jam reikia pauzės. Irgi su kai kuriais žaidėjais tenka pasikalbėti apie tai, kodėl ypatingai tokią Eurolygą suvarius, tokį sezoną su tokiu fiziniu krūviu, nes Žalgiris ėmė viską ant atsidavimo, pasiaukojimo, reikia pauzės vasarą pailsėt ir Lukas nesilsi jau eilę vasarų, eilę metų drožė. Aš manau, kad čia gali būti priežastis. Žmogus nejaunėja galų gale, žinai?
Tikiuosi, kad žais. Sakai? Tikiuosi, aišku. Jeigu duotų laikas. Patarimą kaip agentas. Aš sakyčiau, nežaisk. Laikas ta... Pailsėk, sakyčiau, seniai, pažiūrėk, kas tu, nu, negerai. Ta medalį laimėt Lietuvai pagaliau. Nu, čia kalbu kaip federacijos viceprezidentas, bet jeigu... Aš kalbu kaip lietuvis. Nu, gerai. Nu, gerai. kalbu kaip lietuvis. Šiaip, va, surinkti nebus labai įdomu, bet čia dar pakalbėsim, kada. Manau, kad daug kas nežais. Klausimas galioja tik patekus į play-offus. Sveikinam, Lukas G. Turbūt žaidžiant tokioje underdogų komandoje kaip Žalgiris ir pasiekti play-offus yra be galo smagu. Turbūt tai galėtume kažkiek prilyginti underdoginiai 20 bronziniai rinktiniai. Linai, grinai nežiūrint į patriotiškumą, bet labiau tai, kad tavo komanda buvo underdogai, čia apie tą rinktinę turbūt šneka, ir nurašyti pasiekė neįmanoma. Ar galėtum rungtyniavimą toj rinktiniai kažkiek prilyginti, kaip dabar jaučiasi Žalgirio žaidėjai? Gal kartais net smagiau nei laimėti Eurolygą žaidžiant Barsui? O galbūt Linai pats buvai dar kokioj underdoginiai komandai? Nu, atsakom į pirmą dalį. Jausmas su maža komandėlė pasiek daug didesnis negu su Oli, tarkim, išeiti finalą Eurolygai. Žiūrint, ką pasiekti, Žalgiris šitai pasiekimas išeiti play-offus, aišku, yra smagu, bet viskas sukasi apie Eurolygos finalus laimėjimą ir taip toliau, tai aš su didelė komanda geriau finalus išeičiau ir bandyčiau laimėti, tai čia nėra klausimo, o tas didžiausias, geriausias jausmas, tai taip, ne, negali prilyginti, tiek yra labai skirtingai, kai žaidi už savo šalį, žaidi už rinktinę pasaulio čempionatę, tai ten visai kitos dar emocijos yra. Žalgiris daug padarė, yra smagu, bet viskas sukasi apie tos laimėjimus. Paskutinis klausimas, Vytautas Tremeikis. Linai, kodėl būdamas tūlas kaunietis persikrusti gyventi į Vilnių? Niekšė tu prakeiktas. Nerašė jis taip, jokauju. Man tai žmona liepė, sako Vytautas Štreimikis, arba gal Štreimikytis vyras čia. Tai visų pirma, aš gimiau Kaune, po to iki 10 metų augau Vilniuje, po to iki 16 Kaune. Tai tu pusiau Viljanskas. Tai šiaip, man Kaunas labai geras miestas, bet kažkaip... Vilnius didesnis gal biškai, patogesnis. Judesinis Vilnius yra. Nežinau, ar judesinis. Vakar, kai prie Sakurų žmonės ėjo, kai buvo gražu. Ar ne, bet patogus miestas. Taksioras sako, nevešiu, aš sako tavęs prie tų Sakurų, nes ten neįmanoma privažiuoti, paleido konstitucijos. Viskas, Linukai, gerai pavarėm, rašykit ir jūs daugiau tų klausimų, sugrįšim dar kada gal po play-offų. Ar ten vidury, jeigu bus kažkas įdomaus labai. O šiaip ačiū, kad žiūri šitas nesąmonės. Man labai keista, po 40 tūkstančių kiekvieną tą pasižiūri, kartais ir daugiau. Tai va, Linux. Laikyk. Davai.